sekmadienį Jėzus tęsia savo mokymą apie gyvenimą dorybėmis. Kai praeitą sekmadienį Jėzus mums kalbėjo apie vienybę, taip ir šiandien kalba jau apie dviejas ydas, tuo pačiu galim pasakyti ir apie dorybės. Jėzus kalba mums apie pavydą, kad pavydas greuna, kad pavydas yra tada, kai žmogus nori kažkam atimti, nori džiaugtis kito džiaugsmu. Bet jeigu kažkas pasiduoda pavydžiui, tai ir tada nei tas žmogus neturi, nei tai nėra jo, nei tas, kuriam pavydį, nes tas, kuris turi tą dovaną, negali ją džiaugtis, negali ją naudotis ramiai, o turi saugoti. Bijo, kad kažkas gal išjuoksi, apšmeiš, gal ir kažkas iš jo kažką atims, todėl ir irgi nesugeba džiaugtis tą didelę dovaną. O Dievas kiekvieną iš mūsų myli, kiekvieną iš mūsų apdovanoja tokiomis ar kitokiomis dovanomis, malonėmis, duoda talentus nuo pat mūsų gimimo, įskiepia nuo mūsų prasidėjimo, įskiepia tas dovanas į mūsų prigimtį. Duoda irgi visokiausių charizmų. Tai yra tokios dovanos, kurios mums laikinai Dievas duoda, kad mes įgyvendintume kažkokius darbus, kažkokius pašaukimus, kad mes ne savo labui jas naudotume, o kad jų dėka kitiems tarnautume. Taigi mes kiekvienas gauname charizmas. Jeigu priimame kažkokią pareigą, jeigu mums yra skirtas kažkoks darbas, tuo pačiu Dievas ir pasirūpina reikalingomis malonėmis, kad mes viską įgyvendintume pagal jo valią, kad mes nepiknaudžiautume, o gerai pasinaudotume. Ta proga, ta galimybė, ta akimirka kitiems patarnauti, kitiems gerą daryti. Taigi, Dievas nenori, kad mes vienas kitam pavydėtume. Nori, kad mes iš tikrųjų kurtume tą savo gyvenimą, bendrą gyvenimą, kad mes, kaip ir šventas Augustinas pasakė, gyventume, kaip ir praeitą sekmadienį buvo, vienybėje. Nes šventas Augustinas pasakė, kad puikybė, kurią veda į tą pavydą, išskleidžia, gimdo išsiskyrimą. O ta, kas vienyje, tai yra meilė. Meilė yra vienybės motina. Taigi verta mums pasirūpinti tuo, kad mes iš tikrųjų ieškotume, siektume dorybių savo gyvenime. Antra yda ir tuo pačiu ir antra dorybė, tai yra papiktinumas ir pavyzdys. Taip, buvo vienas toks žmogus ligonyje gulėjęs prieš operaciją, pradėjo mąstyti apie savo gyvenimą. Ir kai atėjo kapelionas ir buvo galimybė atlikti išpažintį, tas atlieka tą išpažintį, išpažįsta visą savo nuodėmės, kokias ten turėjo, bet sako, labiausiai noriu kunigai išpažinti tą nuodėmę iš vaikystės. Kartu su draugais vienoj sankryžoj apsukome ženklus, kelrodės. Ir žmonės sukdavo ne į tą pusę, kur reikėjo. Kai mes juos suklaidinom, kai mes labai, kaip tos žmonės suerzinom, kaip jie nervavo, kai jie ten nukeliavo, kur reikėjo. Kartais ir mes savo gyvenime, savo darbais, savo žodžiais, kažkokiu elgesiu mes galime žmonių papiktinti, mes galime suklaidinti, mes galime netinkamą kelią parodyti. Kaip svarbu, kad tėvai norėtų savo vaikams parodyti tinkamą kelią. Kaip dažnai tėvai sako, tegul vaikas pats nusprendžia, ar tikės, ar netikės. Tegul pats sprendžia, ar eis pirmosios komunijos sutvirtinimo, ar ne. Tegul būna jo sprendimas. Taip, kiekvienas turi spręsti už save. Bet jeigu tėvai tiki, tai yra iš tikrųjų neskraudžia vaikų, jeigu jos veda į bažnyčią. Kaip gražu pamatyti, kaip tėveliai atveda mažus vaikus, vos vaikšto, bet jau eina prie šventojo vandens ir įžengiant į bažnyčią,
persižegnoja, jau patys, jau ant rankų tėvo nešiojami, jau patys žegnojasi. Ir tikrai, jie nėra daugiau nuskriausti to, kad yra verčiami persižegnoti, jie yra mokami persižegnoti, negu tie vaikai, kurios tėvai veda jau darželyje į užsienio kalbų pamokas. Jie irgi yra verčiami mokytis kažkokio užsienio kalbų. Bet tai nereiškia, kad vaikai yra nuskriausti tuo. Nė vienas iš tėvų nepasakys, kad skriaudžia savo vaiką. Tai jeigu mes žinome, kad yra kažkas gera, kažkas naudinga, kad žmogui tai bus į naudą, į šventumo, į gerumo, į dorybių gyvenimą, tai tada ir tai nereiškia, kad mes blogą kažką darome. Tuo pačiu yra nuodėmių sąrašas, tarp jų yra tokios nuodėmės, kad mes nepamokinam klystančius, neįspėjame nusidėjančius, kad mes skatinam nusidėti. Tai yra iš tikrųjų tas pavyzdys, kaip mes elgiamės, yra labai svarbus. Dar noriu pasakyti vieną pavyzdį iš savo tokio gyvenimo. Tėvai mane ir mano sesė ne kartą skatindavo, net ir galiu pasakyti, truputį privertė kalbėti kasdien poterius, vaikystėje. Bet tai buvo tik iki pirmosios komunijos. Paskui jau tėvai ne žodžio nesakė. Niekada nevertė mane atsiklaupti kalbėti poterius. Bet kasdien mačiau, kaip jie ar buvo pavargę, ar vėlai sugrįžę, nesvarbu. Visada atsiklaupė vakarais kalbėjo poterius. Tai buvo toks garsus liudijimas, toks pavyzdys, kad negalėjau tam atsispirti, kad negalėjau neigti, kad tai yra gera, naudinga ir iš tikrųjų vedant į Dievo link, šventumo link. Todėl yra svarbu pasimokyti šiandien kartu su apaštalais, kartu su visa bažnyčia, jog pavyzdys yra reikalingas. Sveikinu visus, kurie siekia gyvenimo dorybėmis. Pranciškoniškų šūkių, taika ir gėris.